Suskaičiuosiu nuo trijų iki vieno ir eisim ieškoti eglės pasąmonės. Pažiūrėsim, į kokį jos pasąmonę atves dabar svarbų įvykį ar svarbią reinkarnaciją. 3, 2, 1. Nu. Čia matau. Kurį atradai, kurį mus atvedi? Toks vaizdas, kad jinai kažkokį kraterį įkišta, ne? Taip jau, kad kaip pat smala kokia iki gerklės, ne? Tokia kaip prarėjus. Krateris, kaip čia lietuviškai, nes vulkano ten tą visą, nu, angą, tą įėjį. Kur? Ugnikalnio. Ugnikalnio vulkano, ta, jinai tą kraterį, nu, tas krateris, tai yra įkėta tokia, ne? Kur ta lava, ne? Jinai tenai įkišta. Bet čia tokie maži tokie vulkanai, kažkokie ant kažkokios, nai, paskui išsiaiškinsiu, kur čia, dabar planeta iki šitą, ar kur. Ok. Ir jį matau, kad jos galva laisva, ta prasme, ir rankos, ir matau, kaip vienas su rankom, taip, tokius ugninius kamulis mėto, kaip kad norėtų gintis, ane, bet jinai, tiesiog su rankom tokius ugnės kamulis padaro. Okay. Ir visur mėtų, bet... Bet jinai negalėtų iš tos situacijos. Gerai, dar prie to pačio, gerai, dabar dar prie to pačio pakviečiam jos brolį atsisėsti į šitą samsą. Jos mamą, tėvą ir motinos ten tas sugyventinis. Tegu visi atsisėda ir tenai tegu dalyvauja, gerai. Uždėk pleksiglasą jam, uždėk tą tokią nevidimtą tokią jų apsaugą. Kad jie neinterferuotų su mumis ir kad jie negautų smūgį nuo mūsų. Nu, nuo mūsų hipnozės darbo, žinai. Gerai, kad jie būtų apsaugoti. Mes, aišku, irgi užsidedam savo tas, iš viso užsidedam irgi koordinatės pakeičiam šitos hipnozės, kad niekas mūsų nesakytų ir neįrašinėtų. Gerai. Nu, tai gerai, dabar tu paklausi, dabar įsitikink, ar tikrai, tikrai čia Eglė yra, pažiūrėk labai gerai jos akės. Taip. Gerai, sakyk, čia atėjo Alina ir Inga. Ar sutinki, ar leidi, ar duodi leidimą dirbti hipnoziniai terapijai? Okay. Gerai, tai tada paklausai, kaip tu čia pakliuvai, kur tu čia dabar esi, kodėl esi įstrigusi? Sako, nesupratau, kodėl kas mane pagavo. Jinai neprisimena? Amnezija uždėta, Lina. Kaip patinai rodo, kaip patinai, sako, ir liktai dežavų matė šitokį. Nes, sako, vienu metu, sako, aš ėjau, tiesiog kaip pat ėjau keliu, ne, ir taigi, nu, ant to kelio, kai užlipo, taip keliu eidama, tokia kaip ir, žinai, paslėptas toks, kaip ir kanalas buvo, ne, ten tas ant to užlipo ir nuvažiavo ir įkrito tiesiog į šitą valavą. Gerai. Daugiau nieko neatsimenu. Gerai, okei, okay, supratau. Tada žiūrim, tada mes žiūrim, mes važiuojam į tą irgi dėžavų ir į tą prisiminimą. Pagal jos pasąmonės informaciją važiuojam. Ir atsakam ir pažiūrėsim, kas tenai buvo ir kas tada tą visą, nu... Kas iš viso čia tos lavos savininkas, iš viso, kas čia daro tą lavą ir kur tą lavą randasi, gerai? 3, 2,
Vienas, grįžtam į pradinį tašką. Jinai dabar eina, eina ir kliūna, pažiūrėk, bet ir nem akimtų žiūrėk, kas dedasi. Na, man čia kiš informacija, tai atseit Marsas, ne? Gerai, švilpuom tą informaciją mes. Na, tai taip, tai manęs aš jaučiau, kad čia į žemės tiesiog to žemės prarajose. Kaip į žemės prarajose? Nu, tas, kaip man, demoninas tenai, kurio žemė. Aha. Okei. Okay. Gerai, okei, supratau. Kada, kodėl atsidarė, kada atsidarė čia šitas prarajinas ir jinai įkryto? Kokiu metu atsidarė? Tame gyvenime, kai jinai čia sakė, vat būtent naudotis tą seksualinę energiją. Tai jie prisistatė kaip kad nu kaip ir visada jie pasisavina jie. Ir čia kažkuris gražuolis pasisavino į žmonus. Jie paėmė iš žmonas, demonas, ar ne? Gerai, tai traukiam šitą poną gražuolį. 3, 2, 1. Išlenda iš energetinio eglės lauko šitas demonas, kuris ją laiko dabar čia uždaręs tarp šitos lavos. 3, 2, 1. Taip. Prieki. Kas iššoko? Nu, tas labai kaip melžinas, toksai didelis raguotas. O. Kas iš čia toks raudonas? Raudonas ir juodas su juodais sparnais, tokias kaip drakonai. O, čia jau kietas, a ne, čia jau kietakas. Dėl kokios priežasties jis ją pasisavino? Koks yra kontraktas tarp jų, kodėl atsitiko? Eterniam lygmenį. Atsisakė savo tos tavasme, nu, tų santykių, ne? Tarp vyro ir moteris ir tų seksualinės čakros. Neišnaudojimas, ne? Taip. Ten tiek susikupė didelę bombą, ne? Tai tas iš karto žuodė. Taip. Ai, tau nereikia, nu tai labai gerai, tada čia aš. Tai pažiūrėk dabar, tai pažiūrėk grinai ryšį, kaip jis prie jos prisikabinės, kokiu būdu, kur eina kanalas energetinis ir kaip jis ištraukė tą seksualinę energiją. Tam tas vulkanas, tas, na, ta prasme, kad jinai neįdėtų, ta tokia kaip lava plipus ją iki gerklės, ne? Kad jinai liktų ten stabili. Okei. Tiesiog tenai viduje toksai mechanizmas, kaip koks virdulys kunkuliuoja toksai, ne, ir taip traukia tą visą energiją. Oho, okei. Bet dar, kas yra paslėpta, tenai yra liktais ir embrionai. Tai kas čia velniukai? Kiek jų yra? 3. Tai jau jie išsirytę gatavė, ar jie tik dabar auginam? Dar tik auginami. Dabar jinai pati viską, ta eglė, nu ir ką jinai dabar galvoja? Ką jinai mąsta? Aš be žodžių. Bet tai gerai, jinai nori čia išsilaisinti, ar čia toliau? Nori čia lyg daugiau. Mes negalime atsisakyti seksualinės energijos. Jeigu tik tai atsisakom, iš karto automatiškai prisistatot, kas ją labai mėgsta.
kas jos nori. Vat kur yra problema pas mus. Mes jos negalim iš mėsų atsisakyti. Nukirsti jos ar dar kažkaip padaryti. Nes jinai visą laiką kūrėsi. Seksualinė energija tai ne tik, kad seksas. Seksualinė energija yra kūryba. Iš jos gan viską statyti, daryti. Vat dėl to tie visi interferentai stato viską. Savo lėkštę, savo aparatus, savo kompus, viską daro iš mūsų tos energijos. O va demonas, matai, dar ir vaikus augina. Gerai, tai dabar tada... Tai gerai, tai vis tiek kiek jinai reinkarnacijų čia kaba? Užsaldyta. 14. 14 reinkarnacijų, ne? Nu, tai gerai, nu, tai tada dabar pat laikas, jei dabar juokia per kaklą kairę pusę, iššoka varlės, jis išreiškia savo valią, jam sudrasko tą kontraktą, išsilaisino iš tos lavos, sutraiškom tos embrionus, nukertam jos energiją ir išmetam viską per dimensionalinę harmoniką, vis tiek per visas jos egzistencijas, į tą juodą skylę konsumpciją, kad susikonsumuotų ir transformuotųsi į energiją. O tokių dar, žiūrėk, dabar tarp tos lavos yra tokių kitų merginų pagautų? Nelokalizuoja, kad būtų šit pas jį kažkokia dar kita. Arba ačiū. Gerai užslapstinės. Nu tai infraraudonus tokius akinius užsidėk ir iš karto atpažinsi sielas. 3-1. Aparatą pasidaryk tokį. Tada žiūrėk dabar viską, prafiltruojam, praskrendant taip virš tos, žinai, visos lavos. Ne, šitoje erdvėje nėra. Tai čia ant tiek jiems užteko tos energijos iš jos eglės vienos. Galiu su dar daugiau ir dvitų, bet bent jau šitoje erdvėje čia tik taip, kaip kad jų vėjų būstinė, ne? O ta erdvėje kur čia yra, kokio dimensionalinį kišenį tarp žemės ar brandalį, ar kur čia, kurioje vietai? Ne? Toksai kaip trikampis, bet aukštinkojam atverstas, ne, atrodo. Okay. Netoli brandalo, taip toksai smeigtas, toks kaip energetinė kišenė, kažkas tokio. Aha, nu tai ten minusinė, žinai, kokia energija eina, minusinė ir pliusinė energija, tai čia eina minusinė energija, ne? Gerai tada. Nežinomės iš ten, Alina. Pėtsakus užlaistom visus, nežinomės. Su Eglė dabar važiuojam toliau. 3-2-1. 3-2-1 dabar, kur jinai atsiranda, į kokį mūsų prisiminimą veda, kurie labai svarbu išspręs problemą. 3-2-1. Kur jos pasamė mus dabar atvedė? Tada prisiminimą iš praeito gyvenimo aš matau iš laidotuvės kažkieno. Jinai matau tokia šiek tiek jau pagyvenus moteriškė. Juodai apsirengus, juoda skarelė neša liktais, lik ir kryžių ir nuotrauką. Gal bus jūs vyras, koksai myris. Ir eina kaip pat koksai visas kaimas, žinai, taip eitų. Nu, palidėjimas, ane? Ta visa virtinė juoda apsirengė, neša karstą. Gerai, o kodėl mums čia atvedė šitą prisiminimą? Kas ten įvyksta? Na, kaip pažadėjimą padaro tam vyrui. Ką jis prisižada? Kad neatsiduos niekam kitam. Ta prasme, tada geriau viena atsiliks, negu mylės kažkokį kitą svetimą, nu, ta prasme, ne savo šitą vyrą. Supratau. Nu, tai gerai, tai tada jis panaikina irgi šitą informacinį pasižadėjimą, tą prisirišimą. Pažiūrėk, ar yra koks nors karminis ryšys su tuo vyru, kuris mirė? Taip. O kas jis toks yra? Šiame gyvenime jis pasirodės kažkur įsikūnės?
Meda nesutiko. Nesusitiko. A, jis yra šiame gyvenime? Taip, bet nesusitiko dar. Tai va gerai, pats laikas tada nutraukti šituos karminius ryšius su juo. Taip. Gerai, ir šitą pažadą irgi atsimti ir vienu žodžiu į informaciniam lauke, vienu žodžiu į ištrinti. Anuliuoti. Anuliuoti. Jis vienas, jis nebeveiksmingas. Gerai. Gerai, dabar aš tau porą klausimų užduosiu, pavyzdžiui. Kodėl jinai, kai būdavo maža vaikas, jinai bijodavo labai smarkiai būtent tamsos, bėgoti viena, užsidengus galvą vienu žodžiu ir vis atrodo, kad kažkas jai kambarį ten stebi. Tada ateidavo sielos. Ne tik sielos, bet portalas buvo kambarį. Nes jis stovi kokie 7 aplink tą lovą, taip vaikščio, kad vaikščio, ne tik aplink lovą, bet vaikščio jie tenai. Ratais vaikšto, tai. Apskritai, sako, man atrodo, kad kambarys atrodė kažkoks prikimštas energetiškai. O, tai vadinasi, tenai buvo kietas portaliuks, ne? Taip. Supratau. Aha, tai apsistatydavo netgi gyvūnėlių, tai narvelį, žinai, ir taip toliau. Tai čia vienu žodžiu, dabar žiūrėk, ar tos sielos kur nors yra pasikabinusios prie jos aukščiausio aš. Dvi prilipusios. Dvi dar dabar yra, ne? Taip. Taip pats laikas atsilipti, kad kokio charakterio sielos yra. Ta prasme, kuom pasireiškia jos. Religingos, maldingos, alkoholikai, dar kažkokie ar... Ne, alkoholikai, bet religingos, šiek tiek, bet ne fanatikai. Ok. Kad dėl to ten ieškoja, žinai, atsakymų religijose. Okay. O kitas toksai, vienas moteris, kitas vyras. Aha. Tai šito vyro liktai skleidžia kažkokia lik ir kažkoks giminės ryšys. Giminaitis, ane, vyras? Gerai, nu tai pats laikas tada tom sielom pasakyti, kad pats laikas palikti jos aukščiausiai aš, Eglės. Eglė išreiškia savo valią, kad jie turi atsikabinti dabar tu šito jau. Atidarom jiem gražius portalus ir jie išeina į tos portalus ilsėtis. Taip. Gerai. Dabar taip. Su kuo yra susijusios dažnos lygos? Dažnos lygos, kurios nuo vaikystės jinai perėjo daug labai, nu, vienu žodžiu, sunkių tokių lygų, operacijų ir taip toliau, apendicitas, problemos su gerklėm, pastovus ausų uždegimai, regėjimas, silpnas dantis ir taip toliau. Kur, dėl kokios priežasties bubavo sveikata pat vaikystės? 3-1, atrandam priežastį. Laboratorijos pilkė. Jinai laboratorija yra? Gerai, važiuojam. Kas per laboratoriją, kas su ją daro, kaip kas... Mėnulė. Mėnulė, ne? Gerai, koks tai yra eksperimentas, ką iš jos daro? Kaip pat... Kaip pat štampuoja... organus. Kaip atdarytų kloną, ne, bet visų pirma, jie štampuoja visus organus, visas ląsteles, gyslas, gyslėlės, vienas. Išima ir paskui štampuoja čia tokiu, kaip gyvenam, tas 3D, 5D, tas toksai printeris, ne, spausdintuvas toksai. Kiekvieną organą iš jos ištraukė, padaro iš jo to tipo identišką tą tipo štampą, ne? Taip. Aha. Ir paskui nori surinkti visą žmogų padaryti kloną, ne? Taip. Ar yra jau gatavų klonų iš jos, 3, 2, 1? 4. Jau gatavė, ne? Paruoštos dažutės.
Jų pardavimui? O. Aha, tai gerai, o tai dabar tada, tai dabar tada sakyk, vien žodžiu, jie išiminėja visus organus, paskui vėl sudėlioja atgal, ne? Taip. Kiek pasamą? Bet prieš sudėliojant tos visus prietaisus, ne? Bet tą prazį. Prie kiekvieno to organo pajungia tokius žiedus. Aha. O ką ta žiedai reiškia, ką jie duoda fiziniam plėtėm? Nusirbimas energijos. O. Supratau, tai visoj fizinėj sistemoje yra tie žiedai. Oho, nu, padliugas. Gerai, kiek yra paėmę jūs tos pasąmonės toj laboratorijai? 37. O. Ir klonus kiek įdėta? Kiekvienas klonas po 5% turi. Gerai. Gerai, dabar Aliniukas, tada viskas, tada negaištam čia su to laboratorija, ten yra svarbesnių dalykų čia šito hipnozijai dar paieškoti. Tai tada jinai atsiema visą savo pasąmonę, jinai išėma iš klonų irgi visą šitą pasąmonę, jinai bet kokią jos energetinę dalelę, kur kažkokia jos ten, kaip pasakyti, jos dalis, ne? Eterinio kūno dalis, jeigu kur nors yra dar įkištar smegenis, kur nors išimti, patalpinti, viską, kas jos yra susirenka, persifiltruoja. Išsiema dabar liepia išimti tuos visus žiedus, bet visam kūne, kurie tik tai pristatė tų žiedų nusirbimui, išrankėjo tuos visus žiedus vienu žodžiu. Ir aišku, viską išmetam, surišam ir išmetam į juodą skylę, transformaciją į baltą šviesą. Negatyvą transformuojam į baltą šviesą per visas jos egzistenciją ir visas dimensijas. 3, 2, 1. Nu ir išeinam, daugiau laboratorijoje jokioje nesėdi. Pasižiūrim dabar, žiūrėk, užduosiu tokį klausimą. Per dimensionalinę harmoniką, ar eglė dar randasi kažkokioje tai egzistencijai, kažkokioje dimensijai, kažkokioje laboratorijoje. 3, 2, 1. Nu, tau paraleliškai ligoninė. Paraleliškai ligoninė? Reptų. Aha, gerai, okei. Okay. Važiuojam, kurioje vietoje tenai? Aha, ką daro reptai? Žemės artimiai, ką jie daro tie reptai? Čia poligonė kokia įsitaisė? Tai gerklė, kad jis prapjovė tą visą odą, ne, tiesiog tą stemplę matau, tą visą tiroidą stemplę, timusą, ne tik į plaučių taip pat daryta tokia skylė. O tu ką čia nori padaryti? Tokiam žnipė matas, toks plyšis taip, žinai, išskėstas. Nu, jie šiaip tai nekalba, bet jie, nu, irgi studijuoja tą visą balsų stygas stemplę. Nes jie norėtų irgi, ta prasme, kalbėti kaip žmogus. Ko tik jie nenorėtų, Alina, ko tik jie nenorėtų. O taip, pasirodome sukurti perfektai, nu. Nu, o jiems... Ir kiekvienas nori būti kaip mes. Nu, va. Tik jiems vargšeliam neteko tokia dalė, vienu žodžiu, jiem nedavė nei balso, nei to, nei smegenų, nei kraujo, nieko. Nu, vienu žodžiu, karočia. Gerai. Tam tikrą cipimą turi, bet... Nu, čia cipimą, o daugiau viską telepatiškai daro. Gerai, tą dalinkas, viską išėmėm tuos visus aparatus, gerklės sutvarkom, sulopom, panaikinam failus iš anos laboratorijos ir panaikinam failus iš pradinam laboratorijos, viską išmetam į juodą skylę, transformuojam į baltą šviesą, visu. Taip. Išeinam iš tos labarkės. Dabar taip, noriu suprasti, kodėl jauna mergaitė be 15 metų, kodėl jinai pradėjo ieškoti taip anksti visų va šitų atsakymų apie gyvenimo dėsnius, santykius, mąstymą, traukos dėsnius, nu, vienu žodžiu, nes pas ją buvo labai didelis piktis nuo mažens. Kas tą pykti buvo sukėlę, kai jinai buvo maža, pirmą turim išsiaiškinti 3-1. Ožiavimasis visas, tik tai kai brolis gimė, jinai sako, man pagerėjo. Matau, liktais pilve toksai demonas buvo, tam pilvorės giniai pakotukas. Ok.
Bet tai ta visa situacija šeimos jūs irgi nebuvo ką geresnė. Prasme, kurioje jį nužaugo, dar plus tenai ją paveikė šitai. Plius kambarys pilnas portalų, kambarys su visom numirusiam sielom. Ar jie kokias vibracijas, žemas vibracijas, supranti, visos buvo. Ir nelabai kas suprato, kas iš tiesų su jie vyksta. Tai jinai jau 15 metų mergaitė pradėjo savo klausimus ieškoti ir suprasti, kodėl ta tokia beprasmiškumas tas yra, kodėl taip žmonės gyvena į sąmoningumą. Aš matau, jis tiesiog studijuoja, kaip kad studijuotų žmonės, o ne kaip kad atėlė laukia, kaip, žinai, kaip kokia agenda turėtų, ne, taip rašo, konspektuojasi, taip, ne, kodėl vienas, pavyzdžiui, šitas žmogus elgės taip ir taip. Okay. Kodėl atrodo, pavyzdžiui, taip ir taip. Aha. Pastatai, tas oras, augalai, maistas, ką valgom, kodėl debesis, kodėl planetos, nu, konspektuosi, taip tyrinėjai, nu, kaip atskanuotų, vat, ir tas visas ieškojimas, visas auksai mąstymas, nes jis pajuto, kad kažkas čia netikra, kažkas čia feikina. Aš tai ir pradėjo ieškoti atsakymą, užsidegė tai kaip lemputė kokią smegenytę. Nu va, nu ką, pabaigus mokyklą, aš patadėjau šventyklą. Ir ten baigė Reiki meistro kursus. Nu ir padedam žiūrėti, kai jinai pradėjo nerti į religiją, visas tas krisnaitus visus, ir žiūrim, kas tenai vyksta, kokie performansai vyksta atyriniam lygmenį. 3, 2, 1. Ir trečią akį pajungė tinklus tokius. Ok. Bet kaip kad jai stipriai labai taip neaktyvuoja, ne? Nes vis dėlto ta stipri tokia valia ganėtina, vis tiek turi tą valią. Na, ir dar kažkaip atsiblokuoja, ne? Jis studijuoja tą visą religiją, bet jis dar kažkaip save užsiblokuoja, taip, kad jos to nepavyktų iki galo. Aha, okay. Neįsijaučia taip fanatiškai, ne? Tavas man dar budrumas toksai yra, nagrinėjai, kad ir tenai viską nagrinėja, kaip žmonės elgiasi. Mato, kad ten fanatiškai panyrė kai kurie, kad ten tuos gurų irgi visus tyrinėja. Nu, viską konspektuoja, žinai, nai, kažkokia taip, kaip ir panašiai kaip Indiana Jonesas, ne, Viktorija mūsų. Taip, taip. Na, irgi kažkas tokio panašaus irgi. Būtent, jinai, aha, čia tokia jau, žinai, čia labai kuriozė, yra kieta kuriozė, aha. Gerai, tai dabar kas gaunasi vienu žodžiu. Vat jinai sako, aš daug skaitau, daug bendrauju. Ir viską teoriškai, viską jinai žino, idėjas, viskas, nu, praktiškai aišku. Aha, įdomu labai astrologija ir numerologija ir taro kortos. Vat kadangi jinai sako, aš kadangi nemoku, vat jinai nemokėjo turbūt susisiekti sąmonę su pasąmonė. Nes jeigu iš tikrųjų atėrinam laukien konspektuojas, dar fiziškai nebuvo patvirtinimo. Ta užtvirtinimą jinai norėjo atrasti per astrologiją, numerologiją ir taro kortas. Nu, tai dabar pastudijuojam iš tikrųjų astrologiją, Lina. Visa kilmė, nes čia bus labai įdomu ir kitiem žmonėm. Kilmė astrologijos, numerologijos, o paskui taro kortas jau atskirai. Astrologija ir numerologija, Lina. Vat kieno čia yra išrastas mokslas, kur yra jis paimtas, ką jisai daro, ar yra egregoras ir kieno čia iš viso... Ar čia yra iš konglomerato duotos žinios, ar iš mūsų kūrėjų duotos paliktos žinios, ar čia tik tai kažkoks feikas. 3, 2, 1. Einam į informacinį lauką. Galiu pasakyti, kad žinok, čia tiek astrologija, tiek numerologija tiesiog yra užkoduota informacija, taip pat kaip ir biblinė. Užkoduota informacija yra ir tikros informacijos, ir yra feikinės. Nu va, ir atskirktų tą visą mazutą. Darva nuo švaro vandens. Va tai ir problema. Va čia ir prasideda problema. Ta prasme, aš matau, ne, vienu žodžiu, matau ir ta prasme, tikrus faktus matau ir paskui matau, kaip užsideda filtras ant viršaus. Žinai, kaip kalkė ir popierius. Nu, tai va, tas pats per tą patį vėl, į tą patį. Ta prasme, tau duoda, nu, kažkiek informacijos čia. Ta liktai astrologija, numerologija, čia dalis, labai maža dalis yra tipo iš šviesos ten tų konglomerato, ne, aha, duota.
Bet ir užkalkiuota čia, na, žinai, užsluoksniuota. Kreivas, kreivas veidrodis, Alina. Gi viskas pas mus iškreipta. Vat kur yra problema, o dabar sakyk žmonėm. Tai pažiūrėk, mes esam su filtrais, mes esam su amnezija, mes esam su viskuo. Tai kaip mums iššifruoti, pavyzdžiui, vat numerologija, astrologija, kad ir jeigu kažkokia tai teisybė yra, jau mes irgi viską metam iškreiptai. Vat kur yra problema, kad mums yra labai sunku pramušti tą visą. Tiesiog kiekvieną žodį žinai reikia konspektuoti. Taip, tai dabar žiūrėk. Nejo reikšmė. Aš žiūrėk, dabar jinai sėdi, Eglė, jinai daro, pavyzdžiui, apskaičiavimus astrologijoje. Jinai astrologinis, numerologinis apskaičiavimus daro ir vat tu stebėk dabar, vat eina šitą informaciją į jos tiesiog sąmonę ir tu vat žiūrėk, etiriniam laukė, kiek eina holograminės informacijos ir kiek eina tikros. Nu, skalė kokia yra. Pasakyk man procentalį. Plius minus. Bet ir nematim, kaip tu žiūri energiją. 30 hologramų, 70. O, tai dar nemažas kiekis. 70 tikrai? Taip. Bet jis tiek pagadintinai iškreipia, kad ir tas 30. Ne, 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 tai čia faktas, Alina, bet jinai 70% gali pagauti, ne? Taip. A, tai įdomu, kad šiandien per būtybę, kad čia taip sugeba gaudyti. Aha, aha. Okei. Okay. Na, matau, mes su tom akim, kai nežiūri, kaip trintukas koksai, žinai. Taip, kad pašalina tą visą tą rūką, žinai, tą tokį kažkokį miglą. Va, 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 va. Tam tikras hologramas, ne? Gerai, tai tada gerai. Tas viskas, o kai jinai tada raikė, jinai kursus praėjo ir viską tenai, kaip, nes kodėl, nes kai jinai buvo lavoj, tu sakai, kad matai iš jos delnų, kad jinai kažkokis sviedus. Taip, taip, tokius ugninius kamuolius jinai smėto. Jinai vadinas turi kažką tai ypatingo savo rankose. Tai kai jinai darė raikį, praėjo raikį, pažiūrėk, iniciacija raikė. Ar jie pajungė prie kur nors prie Gregoro? Prie nugaros. Prie nugaros pajungtas? Taip, ir į sahasraras čakrą. Nu, tai dabar tuos nusikerpa visus. Reikia vietą, panakina šitą visą pajungimą ir iniciaciją, visą informaciją. Pajungimą ant eterinio kūro, ant sahasralos ar nugaros viską išmeta. Ok. Taip. Gerai. Dabar žiūrėk, ar yra pasijungus prie kokio egregoro, pavyzdžiui, astrologijos ir numerologijos ir taro kortos, pasižiūrėk, 301. Ar kur nors nutekina jinai savo energiją, kai jinai studijuoja šitą? Nu, visur po lašelį taip nuteka, žinai. Tai viską nekerpa, dabar nukerpa viską, nukerta viską. Aš matau daug tiesiog debesėlių pasiekamą. Gerai, nukerta visus tuos. Dabar žiūrim taip, kai jinai darė ritualus, nu ritualus ir mes darėm, dabar jinai pasižiūrim, ką prisidarius per ritualus. Ar yra kažkokios tai užkoduota informacijos, kuri, pavyzdžiui, veikia destruktyviai. Nuo ritualų, nuo magijos, nuo burtų, nuo ezoterikos. Yra, man išlenda 6 tokie destruktyvus. Aha, tai visus tuos 6 iš šiukšlyno, 3, 2, 1. Ir atkabinam visą destruktyvą nuo jos. Gerai. Kai gėdoja bažnyčioje, šventykloje ir taip toliau. Ar yra kažkur irgi pajungimas? Varlės, matau, kad pašoka. Gerai, visas varlės išsivalo, 3, 2, 1. Taip. Gerai, nu tai jinai sako, aišku, per visas šitas experience aš mačiau labai daug įdomių žmonių, nes mėgstu tikrinti prieš sudarydama nuomonę apie ką nors. Nu, vadinai, grinai tikrinas, suprantai? Nu, ką tada pradedam žiūrėti, kas jinai čia yra, kas jinai yra per asmenybę, kokie kosminiai būtybė ir kur jos dar yra pasąmonė, kur randasi jos pasąmonė. Pas Zanru ir pas Juodį. Iš Juodžio asiemų, tenai jau be kalbų, 3, 2, 1, jinai susirenka. Ir kiek lūpų, tarp kiek lūpų jinai sėdi? 16.
Aha, gerai, išeina iš tų lūpų, gerai. Nainam dar prieš dangų, nainam dar į tą bazę, amnezijos bazę tą visą, pas tą kurėją, kiek jinai turi lentų? 6. O. Aha, nu tai ką jinai dabar daro, sakyk, kaip prasitrintas visas lentas? Kamuolį smėta. Kamuolį smėta. Okay. Kas jin tokia per būtybė? Čia vos ne kaip džiausias, ta, žinai, dar viena, ta, žinai, Ksenija tokia, žinai, kamuolį smėta. Žaibų leidėja. Aha, okay. Gerai, tada kviečiam ant kilimėlio mūsų Zandriką. Nu ir pabazarinsim. Prisistatė ponas? Atsistovė. Stovė, ne, kaip karyvis. Ramus toks. Gerai. 3, 2, 1. Pamru. Labutis. Labutis, kabutis. Tai čia mane bandai visą laiką pakirkinti, ne? Yeah. Patinka sarkazmas, nu tai prašom. Taip kaip ir man labai, aš mėgstu sarkazmėlį. Gerai, o tu supranti irgi sarkazmo reikšmę? Nu, čia jau kažkokiu bandai žengti į žmonijos lygmenį. Gerai, pasako, kas yra eglė, kiek jūs turi ten pasąmonės jau nugvelbęs ir kas čia per būtybę įdomu. Iš kur eglė yra? Eglė yra iš... iš Saulės kentaurų. Planetos. Čia kažkai dabar dar yra skirtingi kentaurai? 3 kentaurų planetos ir. Nu, tai, o čia kaip naujiena jau. Čia ne, kuri pasako man? Visą teisybę? O, tai čia naujas kentauras, okei. Okay. Tai dabar gerai, įdomu. Tai kokios Saulės kentauro planetos. Nu ką, kentaurai kas yra tokie jau biški karingi, ne? Taip. Tai čia rankose ir turi tos burbulus, kurios svaido, ne? Taip. O tai kažkas. O tai gerai. O tai sakyk, pavyzdžiui, dabar Valentina, iš kokios planetos, tos pačios planetos kentaurų, kaip ir Eglė, ar ne? Ne, iš kitos. Aha, o tai mano sūnus, mano vaikas, kentauras. Valentina. Tai Eglė čia jau yra kažkoks kitoks kentauras, ar ne? Aha. Tai kokia ten dimensija? Ir iš viso 3 kentauro planetos. Saulės kentauro, Omega kentauro planeta ir Alfa kentauro. Aha, gerai, tai Valentina ir mano vaikas iš kokios? Iš Omegos ar iš Alfa? Alfa, o ką reiškia Alfa? Alfa vadinasi prepotent, vidliai, karingi. Karingi. Gerai. O tai Omega tada kas ten? Omega. Kas daras, ką jie tokie ten jau? Plasnoja? Labiau pasyvus. Pasyvus. O tai Saulės kentaurai, tai čia su žaibais, ane, mėtosi. Iš rankų leidžia. Tai dabar žiūrėk, tai jinai čia su tai žaibais. Tai gerai, realizacija kokia jos gali būti, kuo man gali užsimti, vadinasi. Nu, turi daug patirties, daug teorijos. Patirties ir teorijos, atsiprašau, Zandriuk, patikslink, kurioje vietoje patirties. Patirties iš savo planetos, atpartirties per reinkarnacijas, kur praėjo. Tiek iš planetos, tiek iš reinkarnacijų. Vis renka naują informaciją, išbando ją. Tai kiek jinai atliko reinkarnacijų jau, Eglė?
1200. O tai kaip čia, kodėl būtent jinai, nu ką, bet kentaurai vis tiek pasižymi kuo? Dar kentaurai pasižymi ir labai stiprią meilės energiją, ar ne? Dažniausiai tai, bet ne visi. Ne visi, ar ne? Bet jų širdis tokia jau ten galingai veikianti, ne, ta širdis tai, šiek. Jeigu aktyvuota. Jeigu aktyvuota, nu tai čia viską, jūsgi mums viską dizaktyvavot, nu, tai jūs pasipartinti, ką čia yra, aktyvuota, neaktyvuota, nu tai viską dizaktyvavot, nu tai mums reikia vėl žaktyvuoti. Supratau. O dėl tos priežasties, kad jinai, kodėl jinai taip kažkaip tai tos partnerystės nenori, kaip čia supratau? Kentaurai yra kažkas jiems būdinga, kad nenori partnerystės, ar ne? Jie išsirenka vieną tą patį visam gyvenimui. Uch, tu brali. Tai dabar ką dabar su Eglė viena ir tą patį, tai ką jis dabar čia įsirinks? Ar yra vyras jos ateityje? Nu, pati turi išsiprogramuoti. Ašgi nesu mago Merlino. Jo. Tai ir iš viso net ir apie meilę tu net negali pagalvoti. Jau, nebereikia, čia tau ir magas Merlinas nepadėtų, Zonriuk, kad meilė pas tave atrastų. Baik. Oi, geras, geras, baik. Manęs bijai, baik. Gerai. Nebijau. Nu, kad tu nebijai čia, ne aš tavęs nebijau, bet. Tai va, tai labai įdomus dalykas tada darosi, jinai vienu žodžiu, aha. Tai tas visas konspektavimas, žiūrėjimas ir nagrinėjimas, tai ir yra, vadinasi, dėl to jai patinka labai astrologija, numerologija, ar ne? Taip. Tai iš tikrųjų ta astrologija, iš tikrųjų, kas mums čia, kuriai paliko ją? Ir kuriai, ar ne? Kas tokie tada? Pati pradinė informacija, tai buvo pat sukurta dievų. Okay. Kurie paskui tik tai buvo pakeista, pridėta. Primakaliuota, ne kaip visą laiką. Jūs makaluojat kaip tas... Perfiltruota. Perfiltruota. Vadinasi, astrologija vis tiek kažką tai tenai turi tą seną, tą pradinį mokslą apie mūsų tas visas planetas, ar ne, apie visą galaktiką, apie universą. Nes čia iš viso mes tos galaktikos ir sulėkėm čia faktiškai, ar ne? Bet čia labai jau sunku tą informaciją atrinkčiau, bran. Ne kiekvienas gali. Ne kiekvienas, čia man smegenytės nelabai išnešto. Aha. Tai ką jinai dabar galėtų, pavyzdžiui, daryti, ane, realizaciją? Gyvenime su čia važėmėje, ką jinai galėtų daryti? Kaip jinai galėtų save realizuoti? Nu, gerai, gali vesti paskaitas, apmokymus, mokyklą. Nes neturi ganėtinai daug informacijos. Ok. Bet tikrai tik tai reikia viską perfiltuoti. Reikia išsivalyti, ne, išsikratyti hologramas. Tai jinai paskaitas nukapė prabudimą, ne, budinimas, sielų budinimą. Taip. Faktas, taip. Nu, jos brolis pasakė, kas čia dabar per būtybė. Broliuks. Ką jis ten, kiek jo pasąmonės turi nuglemžęs? Nesitikėjai šito klausimo, ne? Not kas nes užstrigo gerklį. Užstrigo gerklį, tai duok pakrapštysiu su pagaliuku. Aš žinau, kad nesitikėjai šito klausimėlio, bet Inga, žinok, labai greitai veikia. Davai, saky, kiek broliuko pasąmonės pagrobės. 40. Nu ir pasakok, iš kur brolis. Brolis yra iš... Be melavimo, davai. Iš kur? Netrink, žinok, nes aš vis tiek paskui patikrinsiu. Iš kur brolis? Labai jau įdomus brolis. Mus labai domina. Kas per būtybę, brolis, iš kurios kosminės vietos atskrydė? Davai. Brolis kaip Martina? Davai, pasakok, jau palkit.
tas informacijos, kuris yra. Sakyk, greiko nėra, davai. Iš toli. Nu, tai pasakau, čia viskas tolinu. Man ir tu tolinu. Aš esu tau arčiau širdien. Oi, kaip ačiū. Bet aš nesusileisiu, davai. Iš kur yra brolis Eglės, pasakau. Iš labai toli. Aš dabar nespėlionių nežaidžiu. Zandrų, sakyk tiesiai šviesiai. Kas jis toks per būtybę? Iš kokių kūrėjos dalių jis yra? Iš kokių kūrėjų jis įkylės? Pasakau. Iš Enlilio. Kaip? Pakartau, kad nelabai girdėjau. Davai, Zandrų. Man prakitas mūsų informacijos. Iš Enlilio. O kas Enlilio? Kas čia tos Enlilis? Kūrėjas? Tam tikras tavim. O tai kas čia jo vaikas? Kūrinys. Elilis, nu tai davai pasako. Vyrus. Andru. Kas? Vyrusas. Elilis yra vyrusas? Nu tai, enkio brolis. Ką nebeatsimeni? Tada čia išsitrinė savo smegenis, kad nebeatsimenu. Aš atsimenu viskas. Tai ką čia dabar skėdi? Tai aš neskėdžiu. Tai jisai yra jo kūrinys? O tai kas čia su tom akašom, ką jis ten dirba? Kokius čia akašos registras jisai daro mums jau? Ai, ne tą, ką reikia. Ne tą, ką reikia daro. Jam yra pakišama informacija tam, kad jisai eitų nesaigytų keliu. Jis tiesiog turi būti vyrus sanešiotojas. Nu čia nuo vieną zanrių. Nu tu kaip duodi. Prie kašinių rekordais net neprieina. Nu, nieks ir neprileidžia. Jau niekas ir neprileidžia, tai kodėl čia jį tokį kaip virtuką sukūrė, kas čia per planetą, kur jisai čia tokių daug yra kaip jisai? Panašiai kaip Martina. O tai kas čia siela, kokia čia jau siela, pala, kosminė būtybė, tai kas jisai, yra kūrinys, to Elilio kūrinys jisai? Taip. Nu, blemba, tu man čia dabar sumbuntavoji. Niekam nesuprantu. Tai kas jie? Tai čia jie priskiriami prie juodųjų karių? Taip. Va. Taip, pamačiau. O jam yra šulinis šizofrenijos atidarytas jam? Taip. Ai, užknisai mane, Zanu. Gerai, viskas. Užtenka man šitos informacijos, paskui galvosim, ką čia veikia. Ką daryti? Bra. Va, tave ir prigavau. Šūta, čia tu mane prigavai, nieko čia neprigavai. Mane nervina, kad dar tokių bajerių čia pridarė man. Kaip čia dabar tam sielam? Gerai, Zanu, viskas tavai. Viskas, myliu, smarkiai tave, myliu, nebegaliu, bučiuoju. Tris, du, vienas, Alina, viską rėkti. Myliu, noriu, negaliu, ne? Eik tu savo, o man čia bombarduoja, dar žinok, palauk, aš biškai turiu užsukti. Tuoj sustabdam, užkrizimą, viskas, turiu biškai užsukti, tuoj. Man reikia paskambinti, man 6 kartus jau skambinu.
Gerai, Alina, nesvarbu, nieko, tai parašiau žinutę, nes kad man, man šis kart skamina ir per visus telefonus. Gerai. Visus skamina. Mauricio, nesvarbu. Gerai, dabar žiūrim. Aha. Čia labai kažkokia, nu ką, negraži čia informacija. Negraži, ta prasme, negraži čia bus darbelio. Dabar žiūrėk. Ne, iš tau pritrinė. Jis mane patrynė, jisai? Aš tai sakė, kad tave prigavo. Tai gerai, nu tai gerai, tai pala, jisai kas yra? Orionas juodas. Juodasis Orionas. Nu, bet tai, nu, man tai, įtikės ta. Kėda juodą jo Orioną, man rodo visai ką kito, aš neką vėl kitą. Nu, tai, nu, čia Alina, su tavimi tai, žaidimai čia ėjo, žinai. Nu, tai bet vis tiek, aš pasakiau, kad čia juodasis karys, nu, tai jam nebebuvo sakyti, sako, taip, nu. Bet tai čia nereiškia, kad čia jisai yra Enkio, to Elio. Ne, nu, čia turimą. Tai ne šita, čia tiesiog žaidė tave žaidimą. Sako, kaip čia, palau, man net pradės mėginis, kaip čia gali būti tas Elys, ką čia sukūrė virusą. A, juodasis karys, o ne... Orionas, ne, Orionas. Nu, tik negalėjau įsiterpti. Nu, teks kortelės kėdą duoda Orionas. A. Ir žvengia. Ai, tau duoda kortelė, o man jisai prakaitą varo, ne? Nu, tai. kad aš mastyčiau, kaip čia jis dabar su virusu. Kad susivarytum, žinai, ką tu čia dabar pasakysi. Aha, nu nieko, nesusivariu, aš atėjau, kad tiek juodasis karys. Gerai, Alina, tai nu nieko, sakyk dabar... Eglė atsimti iš Zangrų savo pasąmonę. Kviečiam brolį ir brolis turi atsimti savo pasąmonę. Ir žiūrim, kiek brolis turi viruso, nes jam dabar ypatingai blogai yra. Turi 57 viruso. Jis atsima pasąmonę iš Zangrų, viskas susitvarko ir vienu žodžiu dabar jam duodam. Su Eglė mes paimam tos antivirusinės, vienu žodžiu, tos baltos šviesos ir jį puf į visą, nu, į jo visą sielą įpučiam tą, žinai, antivirusinę ir meilę. Mhm. Jis biškutį gal bus pasvaigęs, ane? Priplokiai ten prie sienos ir... Ten visai, be jeigu čia kaip zombis toks išsunktas, žinai, energijos nėra. Visai sulysęs čia tas, žinai, toks ir žandai įdrybėj. O kur jo čia neįsteka? Išteka visur. Nu, tas... Ta šulinės išsirbėjau tenai viduisai. Šizofrenijos ta šulinės, ane? Liulki, palki. Nu, tai reikia išsimti, išeiti, pasiemat, jeigu pasamnė iš to blegų, iš to šulinę ir uždarom šulinę, nu, nes bus blogai jam. Jis turi susigražinti, nukirpti visus kanalus, išreikš savo valią, duok jam per kaklą, jis išreiškia savo valią, atsiema savo pasąmonį iš to blėgų, uždarom šulinį, jis išeina iš ten 3, 2, 1. Taip. Ir dabar autoregeneruoja, dabar tada sėsia su savo rankom, jinai gydo jį į tą čia energiją, su savo tom visom ugniniam rankom ir dabar subalansuoja jo čia energiją. Taip, bižiu, be kiekvieną čakrą su savo to kamuliu. Labai šaunuolė, okei. Okay. Nutraukiam bet kokius ryšius nuo visų agregorų, tų visų nesąmonių, nuo visų iš viso informacikos. Tos klaidingos informacijos visos nutraukiam viską. Apie tuos akašinius rekordus. Jisai kaip kad skridėtų, žinai, koksai kaip... Jisai kaip kad... Kaip pasakyt. Kad ten tiek pasitentųjų egregorų prilypė. Nes ten tiek jisai į tokį fanatizmą įlindęs. Tai čia kas tik papuola, tas ir prisikabina prisi, prisi per jo. Nu, nu, per visą nugarą, nuo kaklo iki pat ten to pirdikaulio, ne, ten prisijungia, susiraizgai visokie, bet dar gyvatinai visokie ten lenda. O tai jam pajungta jau tą kundalinį? Taip. Metam viską, išraunam, Alina, su mūsų šviesovom baltom rankom, išraunam viską iš jo. Nukertam viską su kardais, žinok, šviesos tais visais, žinai, tą visą šviesą antivirusinę, visus egregorus sunaikinam, išmetam juodą skylę egregorus.
duodam jam didelį gūsį vienu žodžiu, sesė irgi didelį gūsį, meilės energijos į jo sielą vienu žodžiu ir jisai, kad atsibūs ir tą fanatizmą, globalinį kontraktą, fanatizmo nesamnio viruso, viruso rinkimą, nes jisai tik virusą renka, jis tik virusą renka, jis daug nieko nerenka. Tai va tą visą globalinį jis irgi sudrasko, sunakino 3-2-1, pažiūrėk, ar jisai atgauna savo šį energiją. Čia energija atgauna, bet aš visai dar prilipdžiau prie sienos, kad jisai visai tas juodas nu, virusas sudegtų iki galo. Nes jis taip lengvai nenori paleisti. Nu, blin, blin. Nes jisai užsibrėžęs čia jo tikslas puksai. Nesamoningas. Kitas virusinis. Čia nieko nėra. Tu net, kaip Zanru sakė, jis netikė kašinį rekordą, net nesugeba daryti, niekas jam neduoda tos informacijos visai. Čia svaigsta. O tai koks gidas ten pūdo jam smegenis, Alina? Koks tau gidas reptas tovi? Reptas, tai tą reptą irgi velniom, 3-2-1. Ir reptus visus, ir demonus visus, visus demoninus irgi velniom. Nes to jam tokia hologramą deda, kaip tas toks šviesus aštaras, tipo, žinai, šviesos tenai, ta, žinai, aštaras, žinai, tas pūdus, žinai, deda. Tai va tas visas hologramas mes dabar sunaikinam, tiesiog ištirpdom jas, 3-2-1, aukštą energiją. Nu, nu ir žinok, vis tiek šviesos konglomerato klausim pagalbos šitai sielai. Nuo to viruso, pažiūrim, ką jie tenai patars. Gidūnai. Nes jisai visiškai nebevalgo, jis nieko nebedaro, jis sudžius, išdžius, nu, nu tai blogai. Nu, tai jie ir svarbia, nu, nebedaug liko iki... Mm-hmm. Ne tik iki psichuškės, bet ir iki galo. Mm-hmm. Toks jaunas, nu tai ką tu čia? Vapšė, tragedija, nu. Gerai kaip pasakyti, iš vienos pusės gal net ir norėtų, žinai, žinai, dabar va tas jau nevalgymas, kaip pat užsireikti programavęs, jisai, žinai, kaip sakoma, tas įsigyvas energija, ne? Jisai va tokio tikslo nori, bet ne taip tau reikia eiti vaikenį. Vis iškreipti. Visai net netokių kelių eina. Ta prasme, jis nori būtent tą saulės energiją mystę, ne, bet jisai nyksta. Nu tai nyksta, nu tai Alina, pažiūrėk, kas jam pajungta viskas. Tai pažiūrėk, jeigu šulinys, šizofrenija, gu, tie visi tie... Na, Gregorė. Nu tai... Tu čia, nu, tai apie kokias tu čia saulės energijos mitimą. Jis ne saulės faktiškai negali pernešti. Ne. Silgai ir negali išbūti saulės. Tai va, jį dabar vienu žodžiu, nu, tas vienu žodžiu, jai daug labai lempučių, duok informacijos be hologramų, mūsų informacijos. Nusimt visas hologramas, susisprogdint grinai jos, o jo mintys, atmintį, pasamnį, samnį. Ir vyšavoje, kas aukščiausia aš jo valdo? Demonas. Nu va, ir prieinam prie to. Čia labai greit mes galim išryšti 3-2-1. 3-2-1 ir savo matematika visą 3-2-1. Gerai, metam tą demoną į demoniną, į šiukšlyną ir visus kontraktus nuplėšiam. Tačiau dabar tegu jo siela eina gydosi sielą. Taip. Su gidūnais. Gerai, grįžtam prie Eglės. Ką Eglė dabar mato ir iš brolio, nu ką, dabar pakomentuos čia mums. Nu, sako, jau mačiau, kad jau nebe visi namie. Nes viena be normaliai, čia iš nukrypo nuo kelių. Va, matai, ir negalim. Sako, jeigu būtų prisirišęs prie kokių akašinių rekordų, sako, nebūtų toks kaip zombis. Būtent. Nes šviesos energija neveikia destruktyviai. Teisingai, vat. Tai va. Nieko neklausė. Va. O kaip klausys, jeigu visas užgrobtas. Nu, tai apie ką yra eina kalba? Kaip mes galim atbūdinti žmonės, kurie yra užgrobti? Jūs įsivaizduokit, kad jie yra tokie maišė aklam, kaip vat katina, vat sako, katinas mes tas maišom. Katė maišė. Nu, tai vat visi žmonės, sielos, kurie užgrobti, jie yra tokie maišė. Per tą maišą jau jie viskas nebemato. Tas maišas tai yra hologramas. Jiems sakė, kiekvieną jie sako kitą. Nu, jeigu mes matom, kad tas žmogus į destruktyvę linkmę eina. Nu, čia, man nebereikia man į nuotrauką, aš pasižiūrėjau nuotrauką, aš pasakyčiau energiją, viskas destruktyvas. Tai jau iš karto matos.
Aš sakau, pažiūrėkit visi dvasiniai mokytojai, kurie būna nusirpti iš sunkiai varšelį ten tipo sulysę. Nu, vienas nesišypso, visi surūgė. Surūgė, tai kas, kurie eina į saulę, gerą gyvenimą? Be komentarą geriau. Oi, nebekomentuosiu. Gerai, važiuojam toliau su Egle, baigiam tą visą, kaip pasakyti, dimensionalinę harmoniką, 3D1. Pažiūrim, tarp kokių dimensijų randasi Egle. 4, 5, 6. 4, 5, 6. O, liuks, šaunolė. Gerai. Nu tai ką, ir pradedam dabar. Pirmiausia, vienu žodžiu, sugrįžtam į pradinę padėtį jos. Kentauro, Saulės Kentauro planetos tą padėtį, jos tą visą, jinai susigražina visą šitą, ką buvo praradus per amnezijos. Jis grįžta į pradinę padėtį, 3, 2, 1. Taip. Ir viskas, kas veikia destruktyviai. Jinai dabar toj Kentauro toj, planetoj, mes nuinam su ją dabar 3, 2, 1, pakilam ten. Ir jinai tenai būdama, jinai išsivalo visą savo informaciją, kuri buvo apteršta per reinkarnaciją žemę. Ir visą šitą informaciją išsivalo 3, 2, 1, aukšto energijai. Kas dedas? Jinai, kaip kad jinai tokio susirenka daug tokių burbuliukų informacijų, jinai prisikimša savo galvą. Gerai. Kai kad iš smegenų, taip viskas, kas hologramas, taip žinai, iššoka tokio kaip... Okay. Kad tokios snaigės iškrenta. Liu, šunolė. Gerai. Neliauk išvalom nuo visokių vaistų. Nuo visokių krikštų, nuo visų barnavonių, nuo visų dėjimų, nuo visų religijų, nuo visų egregorų poveikio, nuo viso cheminio poveikio, kenksmingų medžiagų. Taip. Viską jinai išsivalo. Taip. Mhm. Ir vėl čia palangais kažkas man duoda. Valo, einu į kitą kambarį. Tada jinai dabar išsivalo tą visas hologramas irgi nuo tos perčios akies. Ir trečios akies, aha. Gerai. Taip. Aha. Ar tos trečios akies buvo tik gyvatės, ar tenai nuo tų visų pašventų? Buvo dar ištampai irgi uždėti tokie. Nu va, nuo tų šramiukų visus vienu žodžiu. Gerai, 3, 2, 1. Dabar einam į širdį. Kas dedasi su širdį? Kas yra su širdies čakra? Nu, va, nepripildyta. Kaip kad išsunkta būtų, ne, išjungtas. O kas išsunkia šitą širdį, kas per ką, per kokią vietą jinai išsunkia? Jinai kažkur labai daug atidavo, nes jinai sako, aš visą... Atiduoda kitiems. Nu, tai kas čia atidavinėti? Negalima atidavinėti. Reikia... Kaip sako, man nereikalinga, nu, žinai. Nu, nesąmonė. Man nereikalinga kitiems davinėti. Dabar žinot, kaip mes esam. Mes esam kaip batarykė, mums reikia mainytis. Jeigu mes nesimainom, tai reiškia, mes atiduodam, jūs išsisunkėt save, kaip kempinė, nu ir ką kempinė tada gali padaryti? Neturi, jeigu nemėga kaip kempinė. Skrenda tėvas, mama arba vaikas, ar ne, tai pirma, kaip maskė reikia užsidėti degonės, kam reikia užsidėti? Sau pačiam, kad galėtum kitus gelbėti. Jeigu jūs neturit užtektinai energijos, užtektinai meilės energijos pas save viduje, ką jūs galite gelbėti kitus? Tai ir va gaunasi šitas toks ratas turi būti aštuntukas. Grįžimas, ta begalinis ženklas tas turi būti, suprantat? Gerai, jinai prisipildo dabar meilės energijos. Taip. Bet prisipildo iš savo planetos labai daug. Nes būtent jinai yra iš tos planetos Kentauros, supranti? Taip. Gerai, šaunuolė. Nu, jis sujungiam dabar tą visą cirkuitą.
konkurežinė liauka, trečia akis ir širdis. Nu, užsidegė tokia kaip sprogimas, kokios atominės, žinai, elektrinės, toksai, taip, nuklearinės, toksai, žinai, gūsės, toksai, žinai. Tai įsivaizduoja. Nuo pirmos čakros iki pat galvos. Aha, dabar kiek jinai Eglė turi iš viso čakrų patikrinamą, Lina? 215. Nu, va. O čia taip, po. Dabar žiūriu, niekas nepavogė, jokie reptai, reptoliukai ir aptašiukai. Nu, dabar man atrodo su tam, melino, su to užsidegimu jinai prasivalė. O gerai, tada grįžtam atgal, 3, 2, 1, grįžtam atgal prieš užsidegimą, prieš pajungimą kito sirkuito, kiek turėjo čakrų? Labai mažai. Užkvalnės. Tai aš to sakau, kaip čia... A, tai va tas sprogimas įvykdė, padarė 215. Taip. O, geras. Dėl kaip tas, tiesiog kaip ta... Atominė, ne? Atominė, ta, žinai... Dėlytė išvarvėjo. Žinai, toks spaugimas, tas nuklear toksai, žinai. Aha, nušaunuoja. Taip ir kaip šovė, kad netikė pat ir šovė. Uranė šviesa, tau visą, žinai, tokia ugnė. Taip, nu, grinai, toks kaip uranas sprogęs, žinai. Oi, tu nušaunuoja, Eglė, dar. Nu, bus apsvaigus šiandien. Daug kas apsvaigsta. Keturiomis. Reiks mėgot. Nu, sprogimo. Oi, reiks atsiregeneruoti. Nu, faina, kai faina. Gerai, integruosi į savo kosminę DNR, išėma visus šudeliakus, ką bandė repti ir dar kažkas modifikuoti, 3-2-1. Išjungė reptų tą liauką 3-2-1. Laikrodį išsiemą. Kas nejaus, kas veikia destruktyviai, viską išsitraukia. Visas traumas pasinaikina per visas reinkarnacijas 3-2-1. Visą užprogramavimo sistemą, sisteminio kompiuterio, visas programas sunaikina 3-2-1. Irgi sprogimuką padaro. Nu, taip. Į tą harmoniką įdėta, žinai, kaip kad uranas sprogimus irgi, tai žinai, kad susprogdinti. Prasprogdinančiai, kiek tai dabar sprogdinti? Aha, kaip sukasi, žinai, per naujus metus, kur sukas bombioškas, tokias Italijai, kaip pasuka bombioškas, žinai, kaip išmeta sukas paskaitinti. Nu, va, taip ir sukas. Grinai. Šaunuolė. Gerai, snapras transą pasižiūrim, kaip tenai pasie, ar niekas neužgrobė to sapnų to grybo. Astralo. Nes tenai pastovi tas žiūrkės. Kai žiūrkės sapnuodavo, jinai sutriuškindavo žiūrkės. Kas tas sapnas, ką žiūrkės tos reiškia? Pelkė iki šarnai, tokius kaip žiūronus kanalą, tokį, žinai. Skanuoja. Kituos žiūronukus dabar sunaikinam, susprogdinam ir įskilutę su visais pilkiu. 3-2-1. Dabar gerai, visą vienu žodžiu. Visas fizinės sistemas. Fiziologinės sistemas, ane, kūno. Fiziologinės sistemas, jinai pravažiuoja per harmoniką, kas ne jos, kas destruktyvi, kas kokie dar liko aparatai, viską išmetam. Taip. Gerai, šanuolė. Kaulų sistema 3-2-1, to formoje dvigratinė. Raumenų sistema visa. Pažiūrim, nėra grybo, nėra kandidos, nėra pelėsio, viską tai žiūrim dar. Kandida. Yra kandida, ne? Žalinė. Gerai. Susitvarko viską, visą informaciją naikinti 3-2-1. Taip. Išsivalo visus irgi, ta prasme, visai savo šeimai ir visam klasteriui. Einam dabar biškį klasterį pasprogdinti su tais jos sproginukais. Visus alkoholizmą, visokias blogas destrukcinės programas, kas yra klasterį, viską jinai susprogdina pas tėvą ir pas motiną. 3-2-1. Taip. Gerai, kur yra problema, kad visą gyvenimą atstumdavo motiną, neturi tokio jausmo mamai? Ar yra koks nors ryšys karminis, ar kažkokia yra problema pas motiną, kažkokias yra entity ar dar kažkas, tai kas trukdo? Aš tai, kad nuo pat gimimo nėra kažkokio artumo iš mamos. Kas čia dabar su mama dedasi, kodėl mai?
Tai demona širdį. Pas mamą? Tai dabar Eglė paima su savo rankom, karštom tą demoną, taip smarkiai prismaugia už kakliuko, ištraukia iš mamos širdies ir išmeta į portalą. Tris dienas išlaisvina mamą. Taip. Kaip žuvis purdėja be vandens. Bet jau niekur nebėt paspardėsiu. Kai mes tai čia galite užspardėti, tas pusės jau nebėr kur spardėti. Liuks, fainiai. Gerai, mamos ir mamos širdį įpučiam dabar labai daug meilės ir antivirusinės, 3-2-1. Mama sako, aš nesugebėjau, sako, išreikšti tau. Nu, pat gimimo mamos dukters meilė, sako. Aš pati to nepatyriau. Sako, iš vyro negavau jokio palaikymo. Man tiesiog išsivystė toks, kaip pykčio nepykantos jausmas. Ir tai najautė. Kiek daug žmonės išdalina savo gyvenimus. Nu ką, visiems meilės labai daug įdedam, visiems ir broliui, ir tėvui, ir mamai, ir sugyventiniam tam, ir ten visiems, kam nori draugam pasiūs burbuliukus, Eglė, visiems išdalina, dabar indalina su savo tom rankom ir pravažiuoja per visus. Jis yra kentauras, jis yra dar plius saulės tas kentauras, jis tą energiją visiems pasklaido. Taip. Dabar jos yra čia energija, dega viskas, sprogimas, o ne, kietai prisipildė jinai savo, ne, patarytą. Taip, prisipildė. Aha, visas tas nelaimės, ne nelaimės, bet traumas visokias apie vienatvę, vienišumą, kad nereikia partnerys, nes nereikia partnerio, jinai viską išsitrina, čia yra, nu, panaikino šitą. Čia yra susiformavę būtent nuo to demono, kuris ją laikė, tiek daug reinkarnacijų. Globalinį kontraktą visą išmeta 3-2-1. Nusmendam greitai akašinės bibliotekos, va čia tai grinai iki akašinės bibliotekos, jis susitvarko visus failus savo akašinės bibliotekos 3-2-1. Taip. Ir ką, Lina, finansus pasižiūrim, 3-2-1 praplojam per tą, pažiūrim, ar jinai sėdi, kur jinai sėdi salėj, tegu jinai savo. Dabar užlipo į viršą, susijungia. Jis dabar jau pati viską taip dirba, ne? Nu, šaunuoliu. Gerai, nu tai ką. Dabar sakyk, nu tai susisinchronizuoja, jinai visą savo čakras irgi išsivalo. Tai jau tas sprogimas susinchronizavo. Jau kietai, nu, nes jeigu iki 2:15 pakilo, tai čia jau pliukšt. Tai jau čia ten kietai, larvos visos įsilakstė, ne? Taip, sudegė. Sudegė, gerai, sudegė. Ir pagreitinam darbą. Gerai tada, nu tai dabar klausiu jos sąmonę su pasąmonė, kad labai gerai susibendradarbiautų, eterinis kūnas su fiziniu kūnu, kad labai gerai signalus perdavinėtų, nebūtų jokio nepasitikėjimo savim, jinai turi eiti į priekį, atsiraišius kaip karys, rankovės. Taip. Skleisti šviesą žmonėm, ne per daug atiduoti, reikia duoti, dalintis ir imti. Duoti ir imti, bet imti, supranti, nu kaip pasakyti, liksvarą reikia visą laiką harmoniją išlaikyti. Tik tai su harmonija visai vietoj. Nu, ką jūs dabar susijungėnai su savo kanalu, su savo planetą. Jeigu nori pasišaukti gydą, pasikviečia savo gydą iš savo planetą. Taip, pasišauka. Gerai, nu tai dabar tegu sąmonė, su pasąmonė palieka žinutę, pasąmonė, ką nori jai pasakyti, perduoti. Ir tada uždarysim hipnozę. Savo pagaliau išsilaisvinau. Dabar tikrai nebejaučiu tokio noro būti vienai. Kaip tik norėčiau turėti šalia žmogų ir sukurti šeimą. Nu va. Nu, labai gražu. Gerai, Glūtė, dėkojam tau, kad kreipėsi į mus. Dėkojam, kad esi tokia išmintinga. Labai tikim, kad šaukiam irgi kviečiam į mūsų puslapį šviesos karių prisidėti prie mūsų strategiją, galvosim, kaip čia dirbti mums toliau, kaip mums čia būdinti žmonės žemę, kaip padėti iš žemę, kaip ir kitos mergaitės dirba. Na ir labai linkiu tau geros kloties tada. Nu tai ką, žinai, kaip Olandai sako. Nu. Toj, toj, toj. Toj, toj, toj.
Sijų. Gerai. Liuks tada. Uždarau šitą labai nuostabią hipnozę. Visi patenkinti.